Turiu laisvo laiko, neturiu ką veikti, parodysiu, ką nusipirkau. Tai turėjau 100 eurų kuponą Creme de la Creme. Nusipirkau kvepalus, kurie kainavo 270. Rodysiu, kaip atrodo, visui tokie. Nuėmėm. O, vana, koks grožis. Dar davė 2 mėginukus, čia sakė mandarinų kažkoks gaivus kvapas. O čia Initio Musk Therapy. Davė gaivius skonius. Skanu. Skanu. Good shit. Tada, opana, didžiulis maišas. Ne viskas įdėtas. Nusipirkau suknelę, nes bus močiutės jubiliejus. Reikėjo man suknelę kokią nors pasiimti. Bet nusipirkau 2 suknelės. Tai būtų čia tokia abi juodos, čia be šleikių, su va tokiu va apačioj nelygių dalykų. Tada čia jau su šleikiam, jaučiu šitą dėsius. Ir tokie va dalykai čia vyksta. Tada, šitas suknelis iš Berškos yra ir dar pasiėmiau tokias užsidėti. Žiūrėsim, kaip atrodys. Būsiu be jų, bet manau, turėtų visai neblogai atrodyti ant tų suknelių. Ant vienos iš jų. Tada mes turim Adidas džinsus. Oh my god. Adidas džinsai. Jie kainavo 8,5 eurus. Tada mes turim tokį sportinį megztinį. Man patinka, kad čia su šitais man. Very good, very nice. Jisai kainavo 50 eurų. Ir last thing, kurį aš nusipirkau, tai toksai bodikas su šauktukais. Irgi labai cute, labai gražiai atrodo. Jisai kainavo 40. Suknelės kainavo po 23, man rodos, eurus. O tas metalinis 13. Tai va. Toks mano holas. Nu, jau neturiu ką parodyti.